Ar šioje bostų kovoje išlieka tik stipriausia? Kažkas norėjo mane užmušti. Faktai kalba patys už save. O tie, kuriais pasitiki, išduoda skaudžiausiai. Turim tai kalbėti. Prieš avariją apie skirybas, kad nori skirti su manimi. Dabar man esi svetimas. Premjera. Naujas serialas Ponė prezidentė. Pirmadieniais, trečiadieniais, 22:00 tik per Lietuvos ryto televiziją.